CityB. Tai automobilių dalinimosi paslauga, kuri gelbėja tave įvairiose gyvenimo situacijose, kai važiuoji į centrą, bet nenori mokėti už stovėjimą. Žmona pasiima mašino, o tau ši diena prikimšta darbų. Kai nori paįvairinti keliones tarp Vilniaus ir Kauno bokštų. Na, Vilniaus ir Kauno bokštų. CityB. Imu ir važiuoju. Bzz. Lietuviškos medienos tradicijos, skandinaviškas meistriškumas, gamyklinės kainos, šildomoms grindims pritaikyti gaminiai, lankstumas pagal kliento norus. Grindys, kurias pamilo net ir patys reikliausi skandinavai. Wilbergs, pagaminta Lietuvoje. Labas vakaras, brangus kitokių pasikalbėjimų žiūrovai. Šiandien mes svečiuose turime ypatingą mademoiselę, madame, atsiprašau, kuri, kad ir kaip tenais bebūtų, mes dėl to, kad yra jau toksai mūsų etiketas lietuvių, mes palojom, kad ne tą išsiuntėm, bet galų galiausiai mes visi labai didžiavomės ir dar vis tebesididžiuojame. Draugai, pasitikite, Ieva Zasimauskaitė Kiltinavičienė. Labas vakaras. Ir man atrodo, kad tavo vardą ir pavardę jau dabar galima įtraukti į švietimo sistemos lietuvių kalbos metodologiją, tam, kad greitą kalbių sąraše galima jau būtų sakyti Ieva Zasimauskaitė Kiltinavičienė su septyniais Jevikais Zasimauskiukais Kiltinavičiukais. Labas. Labas, aš labai jaudinuosi. Aš labiau jaudinuosi iš tikrųjų, nei prieš ten, kai reikėjo lipti prieš tos 200 milijonų žmonių. Ir aš nežinau, ar dėl tavęs. Taip, taip, čia dėl to, kad tarp tų 200 milijonų nebuvo tokio šlikštaus diedo kaip aš. Tai sveika atvykus. Nežinau. Tai va. Tai sekasi gerai, ne? Taip, gerai sekasi. Pergyvenu dabar vėl. Kaip man nesijaudinti, aš nežinau prie tavęs. Aš nežinau, I have that effect on women, you know. Tikrai. Nežinau. Gerai, viskas, nusiraminsiu. Tai jo, gerai viskas, sekasi. Viskas čia gerai. Taip. Kiek jau kartų interviu davėjai per pastaruosius, kiek, pusmetį? Kokius 80 tūkstančių, ne? Ne, mažiau, bet labai daug daviau. Daugiau daviau anglų kalbą. Porą bandė ištraukti rusiškai, bet man nepavyko. Nepavyko? Ne, ne, aš nemoku rusiškai kalbėti, tik moku pasakyti, kad jie nepanimai po ruskį, minė zavu dievą, ja živu v Litvė, į minė 24 liet. Tai kažkaip iki, bet... Tiek. Bet tik tai paskutinį, vat aš jau galvojau, kad, bet ne, ne. Bet iki paskutinio aš tikėjau, kad tau, kad jo. Išmokus buvau, kai man buvo 16, šisnacet. Būtent taip ir tariama, šisnacet. Kalpitnacet. Petnacet, taip, irgi yra 16. Nes pas juos yra, žinai, kur sinonimai. Petnacet ir šisnacet yra tas pats, kas vasibnacet. Zabiraminė. O tu neklausėjai niekada vaikystėje, pavyzdžiui, Rūki Vierk? Ne, aš tik čia ne Brunner žinau. Pas mane tėvai neklausydavo rusiškos muzikos, ačiū Dievui. Bet ne, ir... aš su tėvais irgi Rūki Vierk neklausydavau. Būtų keista susėdė su... Ne. Su tėvais klausaisi tipo Paltinienės ir Pavilaičio, su ne, draugais tėvai klausaisi. Ne, tėvai mano neklausydavo, močiutė klausydavo Kučinsko ir Pavilaičio, tėvai, ką jūs klausydavot, aš nežinau. Hiperbolės ir abos. Va. Ai, okei. Okay. Mano tėvai normalus, nu, ta prasme. Okei, okei. O mane tai žino, Valgidino Vilčinsku. Aš turėdavau. Mano tėvas buvo kažkurio metu pasinešęs ant Vilčinsko grįžtų namo. Ir dėl to, kad tenais kažkaip tai gavosi, kad jisai įrašė, buvo toksai, žinai, juostinis magnetofonas, kur ir buvo paprasčiau nepakeisti juostą, o tiesiog leisti Vilčinsko grįžtų namo. Aš dar visi iki dabar moku visus žodžius. Kokie? Aš šiaip nežinau tos dienos. Grįžtu namo, kol saulė dar nenusileido, kol dar matau šešėlį savo kelyje. Nu, aš dabar nepradėkime vardinti vaikystės traumų.
O turim tai jokios rusiškos muzikos nesiklausydavai? Ne, iš tikrųjų tai ne, dėl to, kad aš nesuprantu, ką ten dainuoja, man visai... Ai. Čia ne tame esmė. Iš tikrųjų buvau dabar šito, kaip jisai, kur Rusijoje labai populiari žvaigždė. Ir Kirkorovas. Kirkorovo koncerte buvau. O, kokia karalienė. Ir iš tikrųjų, ten netyčia gavos, taip kad reikėjo nueiti. Visi taip sako. Ne, taip. Ten tikrai. Pusė žmonių, ten... kurie buvo Kirkorovo koncerte, sakė, kad mes, nu čia mes, eik tu savo, kaip čia aš atsiradau. Ne, aš tikrai buvau ir iš tikrųjų galiu pasakyti, kad visas vaizdas buvo ganėtinai keistas ir, nu, ta prasme, man buvo truputėlį baisu, bet man Marius vertė tekstus iš rusų kalbos į lietuvių, tai galiu pasakyti, kad tekstai man labai gražus buvo. Tai va, tai dėl to suprantu, kodėl žmonės gali klausyti rusiškos muzikos, dėl tekstų. O kai žiūrėjai Kirkorovą, niekad, nu, nepagalvojai, kad, tipo, aš visai save matyčiau tokią karalienę. Aš bijau, nes žinok, aš bijau prisišnekėti apie jį, tai aš tiesiog šios temos neliesiu daugiau. Kodėl? Nes aš... Nes bijai, kad vieną dieną, vieną rytą atsibusi ir va tai, va nuo tavo veido bus gelažnikas, tipo, ką ten apie Kirkorovą. Taip ir iš tikrųjų kažko panašaus ir bijočiau, tai dėl to. Kirkorovas šiaip jisai įtakingas vyras. Bet jis labai mielas, jis man rodė du savo vaikus, dvynius, tik nežinau su kuo jis, kaip ten kas. Jisai tau rodė du savo vaikus. Taip, aš jo paklausiau, pasakiau jam, kad jo tekstai dinu labai gražus ir tada jis man parodė, sako, pažiūrėk, čia mano vaikai du. Tai jisai visai mielas šiaip. Šiaip dažnai tai yra atsakoma į... Tipo vietoj ačiū. Tavo labai gražus tekstai. Štai mano vaikai. Ar jisai galvoja, kad čia tipo komplimentai tęsis? O vaikus bent pagyriai? Sakėjai, kad gražus vaikai, ką tada jisai tau parodė? Tada jis man gėlių įteikė. Ai, okei. Taip, plakštė. Jep, visiškai normalus pašnekesys. Jūsų labai gražus tekstai, štai mano vaikai. Jie irgi gražus, štai gėlių. Okei, ate, ate. O kaip jūs su juos susišnekėjot? Angliškai. Angliškai, jisai šneka angliškai. Jisai visai neblogai, geriau už mane, nei aš rusiškai šnekėčiau, tai jisai daug geriau angliškai. Bet tai žinai, kad, nu, tipo, aš lenkiškai geriau šneku, negu tu rusiškai. Pasakyk kažką. Aš moku lenkiškai. Džendobre. Aš moku lenkiškai sakyti džendobre. Taip. Taip pat aš turiu, tarp kitko, lenką kaimyną. O aš turiu... Jisai fantastiškas vyras yra. Taip. Jisai fantastiškas vyras yra, jisai turi šunį, mūsų šunys draugauja. Taip, tai, nu, ten toks, nu, žodžiu, aš... O, dieve, brangus, ačiū. Nu, va. Iš pradžių reikia vaikus parodyti, jau ką. Ačiū, kad ir man ką nors atnešėt. Va. Kai, dar biškiai ir vagilka toksai. O iš kur šitos gėlės? O žinai, kad, tipo, kad dabar tu esi bendrininkė, nes... Kaip gražu, kaip man patinka gėlės. Wow. Ačiū, labai. Atsargiai tenais. Jos tipo dar. Labai ačiū. Kas dar? Ok. Tai va. Labai apie ką mes tuos? Ok. Tu renkis, aš pabūsiu taip. Tai va, žinai. Gerai. Tai va, kas dar gero? Tai gal prie paprastų klausimų kažkokių. Prieikim. Palauk. Tuoj. Kada tavo gimtadienis? Liepos antrą dieną. Šių metų. Okei.
kas tu gaunėsi pagal horoskopą? Vėžys. Vėžys. Bet nesargu, vėžys. Kiek? Taip. Va. O tavo kada? Mano vasario 16. Tai tu esi... Vandenis. Ai, nežinau tokių. Na, aš tą prasme nebent... Aš aplinkoj neturiu. Neblogi žmonės, žinau. Šiaip neblogi žmonės, bet vėlgi, su išimtim, nes... Ir jau, ir Gediminas Jaunius irgi vasario 16 gimės. Ai. Tai žinai. Tai žinojau aš jį. Bet jūs nepanašus šiaip esat. Na, kol kas dar. Bet aš valgau, stengiuosi. Bandau prodiusuoti kažką, žinai. O kaip šventėjo gimtadienį? Anksčiau tai švesdavau, kai maža buvau McDonald's oazijai baseine arba bowlinge. McDonald's... Bet čia arba, ar čia būdavo tiesiog toksai turas, ne, kur tik... prisivalgai cukraus ir davai per visus. Ne, mes neturėjom daug pinigų, tai leisdavo tik vieną pasirinkti. Tai žodžiu, tai ten, o dabar, kai švenčiu namuose dažniausiai būnam, arba kažkur gamtoje. Kas dar yra gimę tą pačią dieną kaip ir tu? Sesė Mariaus, tarp kitų, ar čia žymių žmonių, bet jinai žymi, nes ne Mariaus sesė. Tai. Dabar jau jo. Taip, sesė Mariaus gimus. Mariaus sesė tą pačią dieną? Lygiai tą pačią, ne tais pačiais metais. Bet ne tais pačiais metais, tai ne lygiai tą pačią. Bet tą pačią, nu vis tiek. Biškiai jeigu kitokia, žiūrėtų... šiek tiek kitokia diena. Nu kito, ai nu jo, kitokia vis. Nu jo, o kuriais, kiek tarp jūsų skirtumas? Jei, aš neatsimenu, kokie nu 30 yra, nepasent. Jau 30 gali būti? Man atrodo 6 metai, gal 7. Nu kažkas tokio. Gerai sutarėt? Labai gerai. O čia yra tas momentas, kad tu su tą pačią dieną gimusiu žmogum greičiausiai sutarsi? Nes lyg ir horoskopai visi savo, kad turėtumėt būti visiškai identiškas. Bet man atrodo, kad su identiškai žmonėm tu mažiausiai sutari, bent jau mano atveju taip yra, nes... Tu su savim nesutartum? Jeigu tu sutiktum save, tu nebūtum savo geriausia draugė? Dažnai ne, tikrai. Ne, jeigu draugė... Bet parašytum SMS. Jeigu ne namie būčiau, tada sutarčiau, bet kokia esu namie, tai o, ne, tikrai ne. Tu nepatiktum savo, jeigu tu būtum savo kambariokė? Ne, savo visada. Pačios kambariokė? Ne, nelabai. Ne, kambariokė gal irgi nieko, bet jeigu būčiau savo vyro žmona, tokia kokia esu, tai aš labai dažnai klausiu, kodėl tu vis dar su manim kartu esi. Jo, dar klausi? Dar seniai klausiau, jau nes gera buvau, dabar pasiūrė laikotarpį. Bet prieš parą... O ką jisai tau atsako, kai tu klausi, kodėl tu dar visu manim esi? Todėl, kad turi, sako, jisai taip sako, kad dar turi tu ir tą gerąją pusę. Tai dėl to. Okay. O jaučiasi, kad jisai yra atidirbęs tą frazę? Ne, nes tose situacijose tu gali pamiršti viską, kas atidirbęs prieš tai. O kokiose situacijose tu jo klausi? Nes aš dabar įsivaizduoju, žinai, kur, tipo, kaip kad grįžti namo ir šuo sugraužia slovą, tipo, ir jisai pakelia galvą ir kodėl tu dar visu manim? Čia panaši situacija, kur tu kažką prisidirbi ir, tipo, kodėl tu dar visu manim? Taip, ten būna ta situacija, kai tu ten, nu, viskas būna negerai, kabinėsi prie bet ko, ten rėki ir, nu, ta prasme, žmogus tikrai nieko nėra padaręs, o paskutinis žmogus, kurį aš įsivaizduočiau, rėkiant kažką. Tai. Oi, visi taip galvoja, jis jums galėtų pasakyti, dar ir kaip. Aš manau, kad jeigu... iš tavo to, aš supratau, kad jisai galėtų, bet jam geriau nevertėtų to daryti. Ir kai garsiai jokies, ane? Nesakai. Garsiai jokies pasakiau. Jis iš tikrųjų bijo sakyti tai garsiai. Na, aš įsivaizduoju. O tu tokia... Aš esu matęs filmo apie tokias moteris, kur žiauriai faina viską ir tada namie... Dabar taip. Bet ne visada. Ne, tai ne visada. Ne. Būna, kad ir geras būna. Jo, daugiau ger... Nu kaip, būna irgi visokių mėnesių. Bet šį mėnesį tikrai buvau nebloga. Nu, ta prasme, pasakyk. Tikrai. Ne? Bet tu meluoji dabar, aš matau šveidą. O, Mariau. O. Tu meluoji. Jaučiu nenaširdumą. O, Jėzus, o jisai jaučia baimę. Tai va. Nu va. Oi, aš prisidėsiu. Okei. Okay. Labai šalta. Tu visiškai nekeista esi. O čia komplimentas ar ne, kai tau pasako, kad tu visiškai nekeista? Ai, nežinau. Kažkaip nei taip, nei taip. O tu save laikai keista ar ne?
Ne, normaliai. Ką žinau, paprasta. Nes, nu, tipo, menininkai, jie turi būti keisti. Aš ne tokie kaip menininkai. Ne, tu ne menininkė? Aš, man atrodo, ne tokie kaip menininkai. Nu, ta prasme, aš nežinau, kas ta savoka menininkai, bet aš turiu dušą namie. Ta prasme, aš prūsiu. Okei. Tikrai. Aš... Yra labai retai sutinkamas tarp menininkų dalykas. Okay, ne, okay, tada aš atsiprašau, ne aš to papasakosiu, tu man papasakok. O kasgi yra tie menininkai? Nes man atrodo, tu galvoji apie aborigenus. Ne, nu tie, kurie labai daug kūrė, kurie negrįžta namo naktį ir dieną ir ryte, pamiršta, kas yra diena, kas yra naktis, ir jie nesiprausia. Nu, ta prasme, jie pamiršta. Tu galvoji apie pelėdas. Ne, aš tikrai tokią situaciją esu mačiusi. Esi mačiusi? Jo, ir jie tikrai menininkai. Nu, kokia menininkai. Meno šaka užsiminėjo tas muzikantai. Žmogus? Muzikantai. Bet nesakysiu tikrai kas, bet ten tada prabėgo jų katė, aš labai išsigandau, aš buvau kažkokia mangarė ir man pasakė, kad jie ten gyvena ir jie neturi dušo. Ir aš išsigandau labai. Ir sakė, kad jie menininkai, dėl to aš tą pavyzdį ir pavartau. Paprastai, kai žmonės pasakoja tokias istorijas, jie pasakoja apie savo sapną, kurį jie turėjo. Ne, čia tikrai realybė buvo. Nu, tikrai, man atrodo. Ne, tikrai realybė. Tikrai realybė šitas. Okay. Kokią tu pačią pirmą dainelę mėgdavai dainuoti? Dainelę? Kokią? Aš neatsimenu. Pinokis ten buvo kažkokia, kuri muzikos mokyklos manęs nepriėmė su ta daina, šiaip jau. Tavęs nepriėmė į muzikos mokyklą? Taip, buvo taip, kad aš nuėjau į atranką ir atranką. Nu taip, ten buvo tokia atranka. Taip, tai yra priėmimo atranka taip. Į muzikos mokyklą. Ir aš neatsimenu absoliučiai, kokia ta daina buvo. Dabar žinau, kad pavadinimas buvo Pinokis ir aš pasirinkau pačią sudėtingiausią įmanomą dainą, nedainau du gaidelį ar ten kažką tokio. Ir manęs nepriėmė į muzikos mokyklą. Ir prisimeni dar tą dainą? Ir visiškai absoliučiai. Tik atsimenu, kad Pinokis ir atsimenu, kad labai verkiau. Nu, aš norėjau dainuoti, mano svajonė buvo dainavimas, ne pat mažens, kiek save atsimenu. Ir man pasakė, kad tu dabar būsi tik kandidatė ir tu turi pusę metų šansą, kad pakliūtumi tą muzikos mokyklą. Ir man buvo taip, įsivaizduok, mano svajonė yra dainuoti, aš įsivaizduoju, kad aš dainuoju belė kaip gerai. Taip kaip būna, ta prasme, aš visai nesityčiu iš tų žmonių, kurie ateina į atrankas ir dainuoja, nu taip, nu nelabai kaip. Nes ir man tai buvo. Ir man atrodė, kad aš labai gerai dainuoju ir moku dainuoti ir manęs nepriėmė. Tai va, tai... O čia buvo. Nes aš irgi esu dalyvavęs tokioje atrankoje. Taip. Ir aš važiavau į tą atranką su 39 laipsnių temperatūra. Ir tave priėmė. Aišku, priėmė. Da. Aš ne Pinokį dainavau. Svarbiausia yra pasirinkti gerą dainą. Tikrai, taip, tikrai yra tas faktas. Aš dainavau, tu kol bandėjai visokius, nais, o, Pinokį, kažką, aš dainavau, pjoviau šieną. Ir... Be to, svarbiausia yra marketingas, žinai, kaip tu mokė save parduoti. Taip. Kai tu ateini, tipo, graži mėla mergaitė ir dainuoja Pinokį ir žiauriai... Aš nebuvau graži mėla mergaitė, aš buvau labai negraži ir buvau panašiai berniukas su bliudu kažkuosena. Štai tavo problema. Aš lygiai taip pat atrodžiau, bet aš atėjau sergantis ir, tipo, ką jie, tipo, nu, serganti vaiką, nu... Ei, tu dabar negalima tipo atsakyti sergančiam vaikui, aš taip patekau į muzikos mokyklą. Geras, pasisekė, nes aš tai ne. Tai va. Bet už tą Euroviziją dalyvavau, tai kaip ir išsilyginėmės. Džiauriai, fain. O tu dabar dažnai vartosi šitą frazę? Ne. Nes tu realiai gali ją vartoti, šitą frazę. Tu, aš... tipo, kur, jūs čia jau nebepageidaujame, o už to aš Euroviziją dalyvau. Nu, tu gali laimėti absoliučiai bet kurį ginčą su šia fraze. Aš ir anksčiau galėdavau laimėti daug ginčių, tai... Ne, bet tipo, ne tik tai, ne su Marium, tipo, su visais. Nu taip, tas irgi yra tiesa. O tavo, nes mes, kai susipažinome, mes abudu dalyvavom chorų karuose. Taip. Tu dalyvavai kameroje, aš, nu tipo, priešais kamerą, aš už kameros. Aš rašydavau visokius šlykščius dalykus, kuriuos su jumis darydavau. Tai tipo, tavo čia buvo pirmas susipažinimas su scena? Visiškai pirmas su televizinė scena, turbūt. Nes jūsų buvo, mano galva, fantastiškiausias fenomenas, kuris kad nors buvo, tai buvo... Kas iš jūsų prisimena chorų karus tokią laidą? Ir tenais buvo Kauno šampaninis choras su Raigardu Tautkumu. Taip. Ir tai buvo legendinis choras, iš jo išėjo,
Nu, tikrai nemažai garsių, garsių žmonių. Tai taip. Ir Ieva Zasimauskaitė, Kiltinavičienė ir kitos. Neringa Šiaudikytė irgi iš chorų karų. Ir Julija Jegorova. Bet ir dainininkių irgi daug išėjo. Nu, jinai šiaip labai gerai dainuoja. Jinai gerai dainuoja. Jinai iš tikrųjų gerai dainuoja. Jinai iš tiesų labai gerai dainuoja. Bet tikrai, ta prasme okay. Tikrai. Jinai labai gerai dainuoja. Tikrai. Bet klausimas yra, kur ji dainuoja? Ne, jinai tikrai labai gerai dainuoja. Jinai puikiai dainuoja ir yra puikus žmogus. Ir tikrai puikus žmogus. Aš... Kodėl viskas, ką aš sakau, skamba kaip, nu, tipo, netiesa? Ne, aš kartais būnu nuo širdus. Gerai. Taip, jinai puikiai dainuoja. Tai taip, tai buvo mano... Jegorova. Pirgi, ne. Julija, taip. Tai žodžiu, tai Chorų karai buvo mano pirmas muzikinis projektas, į kurį taip pat aš ten labai naglai, iš tikrųjų išėjau į atranką. Kaip naglai nuėti į atranką? Nu, ten buvo tokia, ten buvo tuo kartu virš tūkstančio žmonių, ten buvo anšlagas absoliutus ir man manęs draugai pradėjo varyti, kad aš neišdrįstu niekur išėjti viešai padainuoti ir taip toliau aš pradėjau bet belia kaip verkti. Su kokiu bagažu muzikiniu tu atėjai į, ar tu dainuodavai kompanijose? Ne, aš dainuodavau... Iš kur draugai žinojo, kad tu dainuoji? Muzikos mokyklą aš lankiau ir dar pradėjau šokius lankiau, negaliu patikėti. Nu, žodžiu... Lankiai šokius? Hip-hopą, bet aš buvau apgailėtina ir iki dabar esu apgailėtina, visiškai nemok šokti, tai absoliučiai, tikrai. Taip, lankiau right. Hip-hopą ir aš buvau įrašyta juodą į sąrašą, kurio, kaip žmogus, kurio nereikia vesti ir salę. Ką? Aš visą laiką ten jokaudau, aš buvau labai nekukli ir tokiai žuli ganėtinai mergiotė ir darydau bet ką, bet kaip ir žodžiu. Tai aš tiesiog turėdavau treniruotis. Ir tie žmonės pradėjo man sakyti, kad aha, tu čia bet ką, bet kaip darai, bet tu niekada neišdrįstum naiti dainuoti, ką iš tikrųjų, jau aš kaip ir žinau, kaip reikia daryti. Nes aš galėdavau iš visko bet ko tyčiotis, ko aš nemoku, bet kas moku, žinai, kai kažką moki, iš to labai tyčiotis labai sunku. Aš žinau. Tai jau. Ir žodžiu. Ir aš pradėjau labai verkti ir aš galvojau, man reikia rodyti jiems, kad aš čia galiu, kad aš kieta esu, čia viskas su manim yra gerai, o aš žinau, kad manęs niekas niekur neims, nes aš niekada sim nepasitikėjau absoliučiai dar nuo muzikos mokyklos, kai manęs nenorėjo ją priimti. Ir aš tiesiog per visą tą eilę ėjau ir sakiau, kad tai, nu, kažkas draugas paklausyti ar kažką, pasiėmiau ten lapų, užpildžiau atranką, žodžiu, ir rebaluotą galvą su kažkokiu treningu iš šokį, nuėjau tą sceną. Va. Taip. Matai, reikia atrodyti gailiai. Taip, ir tikrai. Ir tada padainavau savo ten kūrybos dainą vieną kažkokią ir mane tiesiog paėmė į kitą atranką, tada galvau, gal čia stebuklas buvo dėl to, kad atrodžiau kažkaip nekaip. Ir gal bus iš tų, kurio, iš kurių ten tyčias, nes tai paima X faktorių žmonių, iš kurių ten po to galiausiai juokės visi. Mhm. Aš irgi taip galvojau. Ir tada patekau kažkaip. Ir net man tai buvo absoliutis tikmena ir surprizas ir wow. Ką tu tada sakei, nuėjusi pas tuos draugus? Ne. Ne, aš nieko ne. Aš nepamenu, ką jau sakiau, bet tada atsimenu, kad manim labai visi didžiavus ir tada aš vidui savo galvau, kad jėga, aš kieta. Tada jau jie pradėjo didžiuotis. Jo, ir bet iki galo vis tiek. Aš iki dabar iš tikrųjų savim nepasitikiu. Ta prasme, kad man labai keista, kai žmonės sako, kad ten balsas kažkoks, ten kažkoks yra ir kai giria ir man toksai, kad... Nemoku aš dar priimti visu šitą, bet gal dėl to, kad tie kompleksai likė nuo vaikystės. Oi, bet čia labai geras kompleksas, nu, tipo, per nes tai, neišina, per tai dirbi tikrųjų, daugiau. Taip, man irgi atrodo, kad ir neišina per tai kažkaip sužvaigždėti arba tapti ten kažkokie, ko tu nesi ir, nu, žinai, tos bet dalykus. Aš prisimenu, aš nesakysiu, kas man sakė, bet aš prisimenu kaip tik, kai chorų karai pirmieji buvo, aš nais irgi įsitryniau visiškai naglai. Visiškai neturėjo manęs nais būti, bet aš kalbėjausi su vienu žmogum ir sakė, linksmiausia buvo matyti ir aš tai matydavau, kaip ateina berniukai ir mergaitės tokie visi, nu tai čia mes čia taip atėjom, čia o tai kur čia man ateina su suplyšusia suknelė tenais, čia pas mane truputį, čia kažkas tai čia, o visiškai nudriskusi tipo suknelė, velkas į žemę, čia pas mane truputį jeigu galėtumėm, čia mes. Ir praeina kokios jau 3-4 savaitės, chorų karai reitingais muša lubas, ir staiga tu matai tą pačią, kur čia kažką, pas mane suknelė blogai guli, ir jau taisosi karūną, supranti, jau čia, ir kaip visi pradėjo staiga būti didžiuliai žvaigždėmis. Taip. O aš tavęs kažkaip neprisimenu, kad būtų labai didžiulė žvaigždė. Dėl to, kad žinai, koks yra dalykas, kad aš visą laiką jau ir televiziją, ir projektus dėl to, kad aš norėjau dainuoti, ne dėl to, kad aš norėjau išgarsėti. Tai čia vat vienas dalykas, kuris mane skiria nuo tų žmonių, kurie galiausiai pasidaro nesukalbami, nes
Man irgi teko situacijų matyti tokių, kai tu ateini ir su tais žmonėm draugauji ir staiga jam kažkas atsitinka, kai jie su tavim taip ir bendrauja. Prasa, taip. Kaip? Taip. Kaip taip? Tu čia iš manęs tyčiasi, tu pasikeitėjai. Tai va, ir aš irgi niekada negalėjau suvokti, nes man kažkaip, kaip man pačiai taip netitiko, tai aš tik kažkaip nuėjus, man atrodo, aš anksčiau buvau daugiau arogantiška, daugiau pasikėlus ir daugiau tokia kažkokia ne ant žemės, negu nuėjus televiziją. Nes tenais, kai tu esi, tau viskas visiškai kitaip pradeda atrodyti, nebe taip, kaip atrodė kažkada. Bet tu esi burbulė ir tau atrodo visiškai kitaip viskas... Nu, tenais prasėda mama tavo ta daina, kurio galbūt ne garsas tam atiloj ir tu nebesupranti, kur yra garsas, kur tyla. Taip, tas būna truputėlį, bet tu grįžti namo ir tave sugražina į dabar. Mano gal man pasiekė, kad mano aplinka tokia buvo. Aš turėjau draugų, kurie visą laiką buvo šalia, turėjau tėvus, kurie visą laiką paaiškino, kaip reikėtų viską reaguoti, kaip reikėtų elgtis. Ir jie kažkaip mane auklėjo taip, kad žinai, visur... turi būti nuoširdumas, ten per jokias galvas nereikia lipti, norint ten išpopuliarėti ar kažką. Tai aš kažkaip visą laiką šito sekiau ir va, gerai, dabar okay. Bet aš jeigu dabar taip chronologiškai atsekinėju, nu tipo, tu patekai į šampaninį chorą, šampaninio choro generolas buvo Raigardas Tautkus. Raigardas Tautkus turėjo grupę Neo, grupėje Neo dainavo Marius Kirtinavičius. Taip ir buvo, taip iš tikrųjų. Ir buvo? Mhm. Mes susipažinome vienoje repeticijoje chorų karų, jisai buvo atėjęs pažiūrėti, ačiū Dievui, kad prieš tai aš nežinau Neo grupės ir kad jisai ten yra. Tu nežinojai? Ne. Kaip tu drįsti? Kaip tu drįsti save vadinti muzikantę, kai tu nežinai, tavo dėl ne. Aš dabar viską, visas dainas moku mintinai. To. Bet tuo kartu gerai, kad aš ją nežinau. Ta prasme. Taip. Tai ačiū Dievui. Bent jau išmokėt kažko tai mergaitę, visiškai apie gyvenimą nieko nesuprantu. Tai žinai, ir nes kad nebuvau ta, kuri, žinai, pamatė jį ir sustingo ir, o, čia jisai ta žvaigždė. Nes jisai buvo jau tada žvaigždė, mes jisai su juo šokome absolutus. Projekte, šoksu manimi. Kurią tą vietą užėmė, Mariau? Trečią. Ketvirtą. Trečią? Ketvirtą. Ne. Aš šeštą. Gerai, nu biškį geriau šoko. Jo partnerė labai gera buvo. Palauk, su kuo jis iššoko? Su Eglė Straleckaitė. Ai, su Straleckaitė esi. Va, dėl ko tu užėmė ketvirtą vietą. Duok tu man Eglė Straleckaitė, o Jėzus. Pirmoji vietoj būčiau visur. Tai va, tai susipažino per vieną repeticiją. Ir viskas. O jisai buvo, tipo, o jisai buvo žvaigždė ar ne? Ne, jisai mane to ir sužavėjo, kad jisai apie jį straipsnį visi rašė, kad čia Marius Kiltinavičius, ten žodžiu, visų merginų žodžiu. Jį buvo titulavę kaip, tipo, sekso simbolį. Visiškai. Jisai sportininkas, dainininkas, turi sixpacką, tipo, dar tuo metu nebuvo nusiskutęs makaulės, jisai buvo su tokiais vešliais ilgais plaukais ir ten buvo visiškai lydėsi visas. Bet man jis dabar gražesnis, iš tikrųjų, nei tada buvo. Jo, bet tu jį pataisai. Šiaip tai galima sakyti, kad taip. Bet tuo kartu mane sužavėjo, kad jis buvo labai toks nedrasus ir aš galvoju, nes aš googlinu, aišku, iškart grįžus namo googlinu, kas jis toksai. Jisai ir... man pasakojo apie šitą kabinimo techniką. Jis toks ir sako, prieini prie mergos ir tipo, žiauriai būni kuklus ir tada, ai, van, ko tu panaudojai. Gerai, atsiprašau, taip. Taip, va. Ir žodžiu, ir va. O kas ką užkalbino? Ir tu, man, ar aš, tave, tu mane, ir tu man skambinai po to. Jisai, ir viską jisai darė, aš jau. Ir tu viską darėjai, aš nieko nedariau. Ir spėkas ką turi, aš, tave. Jo, okay. Bet man tas nepatiko iš tikrųjų. Kas? Kad jisai viską daro. Aš irgi norėjau, bet man nebuvo kur ten įsterpti, žodžiu, tai... kaip gali nebūti kur įsiterpti? Nu, jis toks buvo, jis labai įsimylėjo. Ai, o čia buvo meilė iš pirmo žvilgsnio? Mhm. O pas tave? Na, nu va.
Nu va. Bet žinokit, santykiai sako tie, kurie užgimsta meilę vėliau, jie trunka visą gyvenimą, tai dėl to mums pasisekė. Ilgamžiškiausios šeimos yra tos, kur būna sutartos vedybos. Taip. Absoliučiai. Tai, nu, tipo, kai mes susitarėm. Kai tu žiūri į tai kaip į kontraktą, o ne kaip į, nu, tipo, aš čia dabar to noriu, aš to noriu, žymiai geriau viskas. Bet iš tikrųjų aš jį buvau įsimylėjus, aš tiesiog gal bijojau, kad jisai, na, prasme, jisai, žinai, buvo ir labai gražus, ir labai fainas, ir visos ten tos savybės. O, seniai geri laikai. Bet dabar tai pataisėjai. Tai va, bet aš jį visada mylėjau. Nu, ta prasme, buvo tas kažkas, tas jausmas, ko tu negali paaiškinti. Okei, okay. Bet po chorų karų buvo dar vienas realybės šou. Taip, Lietuvos balsas. Koks velnės tave į Lietuvos balsą nešė? Ar tai buvo išsibandymas dar vienas, kas tave paskatino į tai Lietuvos balsą? Gal mama man sakė užpildyt tą atranką, tą visą, ne? Gal tu kažkaip skatinti, nes aš nenorėjau ir tą eiti projektą, nes po chorų karų aš iš vis gal po, ar po Lietuvos balsą aš kažkaip buvau nutraukus savo tą visą kelią muzikinį, nepamenu žodžiu. Bet aš irgi nenorėjau eiti todėl, kad po chorų karų visi vertindavo mano šypsiną ir akinius. Niekas absoliučiai nekalbėjo niekada apie mano balsą. Rimtai, rimtai. Tu buvai, o tu buvai ta, kur... Aš buvau kaip Juozas Liesis, ta prasme, kur nedainuoja, tas... bet... Taip. Juozas Liesis yra tas, kur jūsų rankos, taip. O tu buvai tas su akiniais. Šiaip tikrai taip. Ir, tipo, ir kai apie tave žmonės kalbėjo, sakė, ta su akiniais. Visada. Ir gatvėj stabdydavo, ei, tu su akiniais. Ir, nu, ta prasme. Okay. Ir aš vis dar nežinau, kad ten galiu dainuoti ir kažkaip ten kažką. Ir žinau, kad šitas projektas yra, kai tavęs nemato. Tai niekas nematys, nei kad aš su akiniais, nei kad aš dantis turiu. Ta prasme, kad šipsausi. Žodžiu. Yra dar kitas geras būdas, kad žmonės nematytų tavo dantų. Protezai? Ar kas? Ar ne, čia nežinau. Anksčiau buvo Kaune klubas toksai siena, dabar nežinau, kur tai vyksta. Ai, palauko, ką ten darydavo? Dantis išmuša. Bet pas mano tėtį galima susidėti. Šiaip, su nuolaida, jeigu per mane. Žodžiu. Palauk, o tos nuolaidos kiek? Aš kai grįžtų namo paklausiu. Bet... Nes aš jau esu, aš vieną pateisybę visai nesiniai įsidėjau. Rimtai, kur gale? Ši čia. Ai, matau. Dar tipo... Bet tau daryk, ar ne? Ar... Ne, tipo, dar keis, dabar tipo įsuko varžtą ir po to keis. Bet aš galvoju, jeigu su nuolaida gal aš pasikeisiu. Ir jisai labai... Šiaip, jeigu taip atvirai, jis tikrai yra 100% geriausias. Kaune tai tikrai. Vilniuje, okay. Manau, irgi. Ir Londone. O jis dirba Vilniuje irgi? Jisai atvažiuotų. Ne, net tu pas mus atvažiuok. Aš tu valgyti. Tai jau kaip jisai gali būti geriausias Kaune ir Vilniuje, jeigu jisai Vilniuje net nedirba? Žodžiu, tik kai atvažiavau Lietuvos balsą ir manęs niekas nematė. Pala. Kad jau dabar prašnekome, nu tu privalai paminėti, kur dirba geriausias Kauno odontologas. Kalniečių gatvė 175 ir Gervėčių gatvės kampas. Ir tai yra įmonė? Dantų metodai. Dantų? Metodai. Dantų metodai. Visi eikite žiauriai gerai įstatys dantis. Bet jeigu tikrai rimtai, nes atvien, nu čia žodžiu, labai ilgai šnekėtume. Žodžiu, Hevra, tikrai žiauriai geri pradėtų. Tai žodžiu, ir tada manęs ten žodžiu niekas nematė ir aš vėl galvoju, dieve, nes žinai kaip... O tu tikėjasi, kad niekada ir nematys? Aš... Žmonės? Nes tai buvo, lauk, ar tai nebuvo pirmas sezonas balso? Pirmas. Ir kai tu dainavai ir jie tavęs nemato, jie gali... aš pavyzdžiui, kai žiūrėjau, aš galvojau, kad niekada ir nematys. Ne, jeigu patinkė atsisuka. Da, bet aš galvojau, kad tipo, kad, nu... A, iki galo? Kad tenais tipo ir nematys žmogus. Ne, jie mato po to, bet jau kaip... Aš žinau, kaip vyksta balsas. Aš tiesiog galvojau prieš pamatęs pirmą laidą. Aš tai taip negalvojau, man atrodo. Aš neatsimenu, ką aš galvojau, žodžiu. Bet esmė, kad... Ir man buvo baisiausia, kad jeigu jie neatsisuks, ir tada viskas būtų mano visos iš viso. Kaip baisu, ne? Nu, tai prasme, nes tavo jau svajonės sugrūna visam gyvenimui, ir tada jau tikrai būčiau gyvenime niekur nebėjus, ir viskas. O palauk, o kai jie neatsisuka, jie po to į tave atsisuka, ar tu tiesiog turi nueiti? Nu, ir tada gali pasakyti, kad graži šipsena ir gražus sakiniai, bet tai žinai. Ką dainavai? Alicia Keys, If I Got You. Ir tokia, taip, ir labai graži daina ten ir viską, ir tokia ganėtinai sudėtinga. Ir žinau, jinai,
Alicia Keys, da. Tai va, ir aš nežinau, ir aš taip bijojau, aš galvau, mirsiu, paliksiu kūną ten, žodžiu, ta prasme, buvo visiška tragedija. Ir dar tenais būna tas tylos, kai tu užlipi, ką mato žiūrovas, taip. Aš bent jau kaip įsivaizduoju, ką mato žiūrovas, tai tu užlipi ant scenos, tak, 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 ir muzika. Taip. Aš įsivaizduoju, kad realiai tas laikas šiek tiek... Ilgesnis. ir iškarpo tas pauzes ir šiaip taip. Jie tave tenais pakankina normaliai. Taip, tu dar užkulisiasi lauki prieš du numerius, kai kažkas dainuoja, dar užkulisiasi vienas lauki, niekam nieko negali pasakyti, ant žodžiu drebi visas miršti. Tai jeigu, nu žodžiu, ir tada... Ir tada tu girdi, o prieš tave tie, kur buvo numeriai, taip, taip. Jie feilino ar ne? Aš nieko neatsimenu absoliučiai, nes tu... Taip, aš buvau visiškai ten miriau. Ir atėjau ant tos scenos žodžiu ir padainavau, ten kažkaip gavosi visai ir atsisuko jie. Ir tada man buvo ten... O kiek atsisuko? Ir trys, man atrodo, man kažkas neatsisuko. Kas neatsisuko? Aš nežinau, Sipavičius atsisuko, Erika Jennings atsisuko ir kas tais metais dar buvo? Montvidas jau buvo? Nebuvo Montvida. Ne, nebuvo. Kas buvo tais metais? Kas buvo tais metais? Kas buvo? Ne, Valinskienės nebuvo ne, dar tais metais. Ne, kas dar buvo? Nebuvo. Riaubiškytė. Buvo, Riaubiškytė buvo. Taip. Jinai, man atrodo, gal irgi atsisuko, bet o kažkas tikrai. O jinai buvo viena ar ir su Riaubiškytė? Yes. Su jinai buvo, jo, aš tai ne, kažkaip jau nepamenu. Bet žodžiu, aš pasirinkau Sipavičių. Tai va, tai kodėl? Aš pasirinkau jį, nes labai gėda sakyt, bet galvau, kad pas jį bus silpniausia komanda ir ten pais man tada Nepalik manęs kabėti. Visiškai. Va jau kur žmogus su šou biznio patirtim atėjo. Taip. Ir paėjo. Ir tikrai. Ir tikrai buvo silpniausia. Ten buvo mano draugė, tai nebuvo silpniausia, bet žodžiu, bet jo, ir aš iš jo komandos ir išėjau vienintelė. Tai... Žinai, ir va, ir nuėjau ten irgi kažkaip iki to galo ir vis dar nesupratau, gau, čia gal stebuklai vyksta. Nu, žinai, kažkaip ten kai seka žmogui labai. Bet tai nei iš inercijos ir negalvoja apie tai. Tik tai, kaip pasibaigė, tu apgalvoji. Ar tu, tai ar tu jau tenais tame ne. Momente, ar tau buvo minčių tada, kai tu ėjai iki finalo, ar tu buvo minčių galvoti, kad čia stebuklai kažkokie? Iš tikrųjų, tai būna visą laiką, kai kažkas pasiseka. Nu, man asmeniškai būna tas dalykas, kad kaip čia, o tai kaip čia patinku kažkam. Nu, man visą laiką šitas būna, aš nežinau, kad man dar iki dabar atrodo, kad ten galėčiau, nu, žodžiu. Ir tada tu po Lietuvos balso užsidarėjai? Taip, aš truputėlį užsidariau. Nes aš pasirūkau, man buvo visko labai per daug ir aš tiesiog nebesupratau to šau pasaulio ir man jisai pasidarė labai nemielas ir aš supratau, kad aš nebedarau jokios muzikos, pas man nėra jokios kūrybos, aš tiesiog kažkur ten dainuoju kažkokiose koncertuose. Varydavai per korporatyvkės? Ir ne, tada dar nevažiuodavau po privačius koncertus, bet laikotarpis buvo dar su choru karais, kai mes važiuodavome į kultūrnamius įvairiausius, ten būdavo 16 koncertų per mėnesį, mes nemegodavom ir ten valgydavom statoilę submarinus, gerdavom nu, žodžiu. Aš visiškai, nu, tipo, aš nebegaliu, nu, aš aišku valgau, bet, nu, tipo, aš negaliu valgyti to maisto, nes taip. Viskas išragauta būna. Taip. Ir viskas, tikrai, viskas. Man net buvo greitai vieną, kad iškvietė prieš koncertą vieną, nes aš tiesiog, nu, ta prasme, gal mėnesį laiko nuolat pusryčiam pietums vakarienį valgytų su marinus ir dešrainius, užsikėpdau kolą. Gurmanus. Keisdau skonius. Gurmaniukė. Bet taip, ir tada man iškvietė, nu, tiesiog man buvo suskrandžiu visiškai, ten nieks nelaikė, ta prasme, ten buvo labai blogai. Ir man leido su švirkštu į užpakalį vaistų. Kai mūsų niekada statoilas nerems? Nu, tipo, su... Taip. Okay, mūsų ko gero niekada nerems. Ne, bet jeigu norite remti, mes paneiksime šitą informaciją. Taip. Tai va, ir buvo toks laikotarpis, kai aš tiesiog pavargau ir aš galvoju, kad aš to viso nebenoriu, aš nematau tame prasmės ir tiesiog aš gal dainuosiu namie ir viskas. Ir aš susirgau tokia lengvo liūdesio gliga. Tai va.
Ir buvo liudesiukas? Labai buvo. Ir kažkurioje vietoje tu nusprendėjai, kad ai, gal jau užteks? Ne, aš tiesiog išvažiavau į Barceloną, į Erasmusą, ir aš galvojau, kad viskas pasitaisys, nes ten tūsinsios, viską veiksiu. Tinkamas tam miestas. Taip, ir aš galvojau, kad mano svajonių miestas, Barcelona yra ir Ispanija, yra mano svajonių šalis, visi laimingi ten žmonės, niekas neturi problemų. Ir man taip atrodė. Aš galvojau, kad Lietuvoje tik tai mes liūdni. Žinok, kiekvieną dieną pilni lėktuvai tokių žmonių skrenda į Airiją. Ir visi laimingi, ir žiauriai fainiai. Tai man irgi, aš iš tų žmonių buvau, kur man atrodo, kad užsienis, tai yra ta vieta, kur žmonės neliūdi ir viskas yra gerai, bet taip gavosi, kad aš gyvenau su kambariokė, kuri 14 metų jau buvo nepriklausomybių centre uždaryta nuo narkotikų perdozavimo, 14 metų, nuo narkotikų perdozavimo ir alkoholizmo, 14 metų. Tada aš suvokiau, kad Dieve, Lietuvoje aš nesu girdėjus niekada tokiu atveju. Štai, ką tas tūsas reiškia. Ir taip, ir tada ir ten dar sumėjo visi žmonės. Aš niekada nebuvau mačiusi savo akim narkotikų, man buvo tada 18 metų, bet aš tikrai niekada nemačiau. Tu, tipo, afterėse niekada nebūdavai? Aš būdau, bet mane gal saugojo kažkas iš aukščiau, kad aš to nematyčiau, niekada nepavartočiau. Gal tiesiog ne tose tūlikose lankėsi. Nežinau. Bet pas mus taip nebūdavo laisvai tiesiog, kad ten, žinai, kažkas ten žolio rūko, arba ten kažkas baltus miltelius traukia tiesiog, ta prasme, čia ir va čia. Okay. Ir tenais tai buvo, ir man buvo belekai baisu, kad tas vyksta, nes aš nesu to mažis, ir tada man pasidarė labai labai baisu, kad tie žmonės nėra labai laimingi, nes mes pradėdam šnekėtis kažkaip tais ten artimiau. Ir aš suvokiau, kad jie dar nelaimingesni nei mes čia Lietuvoj, ir man pasidarė dar baisiau, kad aš nebeturiu kur pabėgti, ir ta prasme, tai kur man tos laimės gaut. Ir po vieno vakarėlio, žodžiu, mane ištiko toks panikos priepolis ir tada aš supratau, kad viskas, aš šito visiškai nebenoriu ir aš turiu būtinai kažką keisti savo gyvenime. Ir tada, dar aš tada rūkiau ir tada sakiau Dieve, aš su Dievu nesišnekėdavau ir nelabai jis mano gyvenime buvo, bet tuo metu aš pasakiau Dieve, jeigu aš atsikeliu, nes man atrodo tuo metu, kad mirsiu. Tai aš tikrai prisiekiu tau, kad keičiu kažką savo gyvenime. Ir nuo tos dienos aš... Ir tu buvai tas vienintelis žmogus žemėje, kuris ištiesėjo savo pažadą. Taip. Nes visą laiką, žinai, kur, okei, Dieve, viskas, dabar jau viskas. Ir tipo, ir rytėjau geriau. Jo, man irgi buvo tas... Man ir buvo tas po 4 dienų, kai jau ten viskas baigėsi ir tada galvojau, kad ai, nugi čia gal neišgirdo. Čia buvo tas toksai, kur, ne, okei, sutapimų būna. Jo, bet man buvo tas labai stipru ir aš tiesiog nebegalėjau prieš save meluoti kažkaip savo ir prisakinėti savo, kad ne, viskas bus fainai, viskas bus gerai. Ir aš jo, ar aš pradėjau tada keisti savo gyvenimo būdą, šiek tiek. Šiek tiek yra labai... Šiek tiek. Po truputį. Okei, po truputį. Ir o kurioje vietoje tu sugalvoji, kad Eurovizija jau tavo reikalinga gyvenime? Nežinau, tada aš... Aš apsilankiau pas tokią Anantrą, jis yra rytų filosofijos, kaip čia, toksai guru, mokytojas gal. Mm-hmm. Ir aš jam pradėjau pasakoti apie visą šitą, kad aš nebenoriu būčiau pasaulyje, aš nebenoriu dainuoti, ir čia man dėl to depresija. Ir jis sako, tu dėl to ir liūdi šiaip, nes sako, tavo prigimtis tai daryti. Ir sako, be to, tu bus labai liūdnas žmogus, nes kiekvienas žmogus, kuris atsisako žodžiu savo prigimties, jisai pasidaro labai liūdnas ir bando visur save, bet, nu, žinai, pavyzdžiui, jeigu aš noriu būti kirpėja ir man tėvai liepia būti teisininkė, aš niekada taip ir nesijaučiu iki galo laimingas ir žinau šimtus pavyzdžių, kur galiausiai tau sieną 40 ir tu meti tos popierius ir eini kirpti žmonių. Aš žinau šimtus pavyzdžių, kur žmogus nori būti kirpėja, o tėvai tipo nori, kad jinai būtų teisininkė ir labai daug tokių moterų dabar yra dainininkės. Tai va, žodžiu, ir palauk, koks čia buvo, nepatmenu, apie ką mes. Kad tau pasakė, kad vaikeli, tu gal dainuok? Ai, va, nu. Taip, ir jisai, žodžiu, ir aš jam viską išsipasakau, visą savo širdį, atidariau absoliučiai viską, kas man buvo širdy, nes labai aš jo pasitikėjau, nors mačiau pirmą kartą, bet jo akis buvo labai geras. Okay. Tikrai. Aš irgi vieną kartą taip bandžiau, tai turiu tik tai vieną inkstą. Bet tau pasisekė. Taip, iš tikrųjų, ir dar iki dabar aš tam žmogui esu be galo dėkinga ir bet kam, kam yra liūdna arba reikia pasikalbėti, tai tikrai siūlau pasinaiti. Tai žodžiu, ir jis man pasakė, žinai, kad, sako, tu turi, sako, nedainuok dėl šlovės, nedainuok, sako, dėl kažkokio populiarumo, ta prasme, arba dėl to, kad, nes man šau pasaulis buvo, tai koncas, po konso balius ten kažkoks ir viskas to ir baigės. Ir jis man paaiškino, kad ne, muzika nėra apie tai. Bet iš esmės, kiek aš suprantu, tai jisai tau paaiškino tą, kad tu jau žinojai. Nes pas tave visą laiką tu, va,
visą pokalbį tu sakei, kad tu taip, iš tiesų muzikoje ir buvai dėl muzikos. Taip, bet aš to nemačiau, supranti, nes ir tada jisai to pasakė tai, kad... Taip, nu, kur, jis man papasakojo... Reikia, kad žmogus kartais parodytų pirštų į... Bet tipo, iš tikrųjų... Ei, žiūrėk, čia gyvi. Taip yra, dėl to ir labai smagu yra išsikalbėti kažkam, nelaikyti ten viso to... Nebuteliuoti. Nesandėliuoti visko savyje, tai bet atverti širdį, tai man labai pasiekti, kad... Tu pasakyti šūdas. Ir jisai man sakė, ir aš labai ilgai galvojau, kodėl aš tada noriu dainuoti, prasme, kodėl koks mano tikslas yra dainuoti. Ir aš tada suvokiau, kad savo dainomis aš tiesiog galiu papasakoti savo istorijas, ta prasme, ir papasakoti tai, ką aš jaučiu, ir kažkaip tais išsikalbėti toj scenoje, kad kažkaip... Na, jo, apie tai yra muzika. Va, ir aš tai suvokiau kažkaip viduje. Tai žodžiu, ir tada prasidėjo toks naujas etapas, ir va. Ne, bet okei, tu nusprendai grįžti muziką. Bet kažkuriuo metu... Gal ne į muziką. Aš muzikos niekada nebuvau kaip ir metus. Tiesiog į televiziją. Sceną. Taip, į sceną. Tipo, scena, mm-hmm. plačiąją sceną kaip po tokią. Mm-hmm. Ir tu kažkuriuo tai metu nusprendė, kad... Kas nusprendė, kad tu dalyvausi Eurovizijoje? Suprantu, kad tavo sprendimas buvo, bet, nu... Aš žinau, kad ne pa... Ką rodi? Nerodi nieko? Ne, aš tiesiog sakau, kad kartais žmogus nusprendžia, nepaisant to, kad tai jau yra nuspręsta... Ai, apie na, šios metus tu? Jo. Ai, ne, šešie metai tai buvo, aš šiais metais neplanavau Eurovizijoje dalyvauti. Iš viso. Nes aš jau dalyvau 4 kartus prieš tai. Ir tada 5 metai būtų šitie ir aš tiesiog galvau, kad reikia padaryti pauzę, nes nu, kažkaip, kad nebūtų ten... Šugalavaitė. Ne, ai, ne. Mija. Žodžiu, tai aš galvojau, kad reikėtų padaryti tą pauzę. Ir staiga man paskambino Vytautas ir sako, aš turiu dainą, kuri gali laimėti atrankoj. Ir aš kažkaip tais labai taip galvoju, ai, nu, nežinau, tiesiog nuvažiuosiu ir pasižiūrėsiu. Ir tikrai tai buvo, kad jis užgrojo tą dainą, pirmas tas natas, ir ne, aš negalėjau atsakyti, aš tiesiog negalėjau atsakyti. Ir viskas, ir tai, ir tu supratai, kad... Mane papirko, ta prasme, nes mane... Supratai, kad jisai groja tavo dainą. Tai dėl to, kad tos dienos tekstas atrodė, kad lyg aš būčiau ją parašęs, tos dienos melodija buvo visiškai mano balsas, ta prasme, jinai viskas... Jinai tau žiauriai tinka, jo. Jinai tikrai atrodo, kad aš pati ją sukūriau sau, žinai. Labai daug žmonių galvoja, kad, nu, va, šaunuolė. Bet aš nekūriau tos dienos, ir žinai, ir šiaip šie metai iš vis buvo tokie stebuklingi metai, nes... Aš visą laiką norėjau Eurovizinės dainos, čia bus gal irgi keista, bet kad jinai neturėtų žiauriai aukštų natų, kad jeigu užkimčiau Eurovizijos metu, kad vis tiek galėčiau ją dainuoti. Safe bet. Taip, ir šita daina tokia buvo, ta prasme, kad net jeigu užkimsti, tu viskas okei. O, ta prasme... Nu, bet tas... Tas yra, bet ten akmėja buvo, mes turėjom akmėją, tai jinai būtų ištraukus mane šitoj situacijai. Kas yra akmėja? Akmėja yra pritariančioje vokalistė. Ai, supratau. Taip, okay. Akmė. Žinai, akmė, šiaip žinai tikrai. Da. Taip va. Ir žodžiu, ir plus aš mamai sakiau, kad didžiai Eurovizija, aš tikrai nuo, būtent toj Portugalijai, žinai, kad važiuosiu ir ten būsiu. Tai va, tai gavosi, kad Portugalija, gavosi tą dainą ir žodžiu, ir taip viskas susidėliojo ir kažkaip. Kiek ilgai Marius tave įtikinėjo, kad jisai turėtų eiti tenais ant scenos? Jisai nenorėjo. Nes jisai akivaizdžiai, tipo, jo tenais neturėjo būti, bet, tipo, nu, okei. Okay. Iš tikrųjų, tai ne Mariaus idėja čia buvo mūsų nuostabios režisierės Rasos Micachienės idėja, dėl kurios mes labai ilgai galvojom ir galvojom tik, nes mes visi įsivaizdavom tą išėjimą absoliučiai ne taip. Gerai, man visą laiką labai įdomus yra, man žiauriai įdomus visą laiką yra tie, žinai, nu, tipo, darbiniai scenarijai, kurie nepatenka. Kokie buvo darbiniai scenarijai, kas tenais turėjo išeiti? Jis ir turėjo. Rasos mintis iš karto buvo, kad tai turi išeiti Marius, bet mes įsivaizdavom, kad, nu, žinai, toks, nu, kaip čia, aš nežinau, kaip gražiai išsireiškė, bet mes galvom toks išėjus, toks, žinai, dėdas. Kažkaip. Ai, tipo, jūs norėjote jį aprengti juokės festivalio simboliką? Ne, mes tiesiog... Aprengti seną moterim ir išeina. Na, jėvūt! Mes, Rasa, tai iškart žino, kaip tai atrodė, žinai, bet mes niekam, mes repetam ten namie ir kažkaip nieks nesižiūrim ten, žinai. Bet aš įsivaizduoju, kad po teisybei aš visiškai suprantu, apie ką tu kalbi. Nes momentas, dabar, vat, pavyzdžiui, kai jūs padarėte, aš kalbu, nu, tipo, subjektyviai, bet man taip miela buvo ir viskas labai gerai. Bet aš, kai aš mačiau pirmą kartą jūsų šitą jau reikalą, aš galvojau, kiek
buvo slidus momentas, kad nebūtų, nu, tipo, kad nepervaidinti. Taip. Kad ne, nu, nes tenai, žinai, kur. Taip, mes šiandien bijojom labai. Pas jūs buvo tas momentas. Namie. Bet dėl to mes prieš finalą labai susipykom, nes... Specialiai? Nu, ne, nes tas ir buvo ten, jis eina ir atsitrė, nu, taip, žinai, viskas taip, toks kažkoks. Ai, na, dėdiškai. Jo, taip labai grubiai, taip vyriškai, taip žinai. Aš žinau, man Stralickaitė pasakoja apie tas dalykas. Ir, bet galiausiai mes, sakau, viską tiesiog daryk natūraliai, kaip ir būtų gyvenime, žinai. Ne, nu, nesvarbu, kad čia mes esam scenai, tiesiog ateikimą pas susilieskim. Taip, taip, kaip reikia. Ir viskas, ir finalo diena tai buvo nerealiai, nes tikrai tai buvo labai tikra. Ir kai dabar Lisabonai buvom, ten buvo, aš tos akimirkos laukdau kiekvieną dieną, nes man ta akimirka buvo kažkokia tai, nereali. Ar kas nors kitas, jeigu tenais būtų? Ne, nebūtų tas pats tenais, tikrai. Tenais turėjo būti. Taip, nebūtų, nes ta daina iš esmės yra labai tikra ir apie tikrus dalykus. Ir aš nekartą, ta prasme, Vytautas sakė, kad, sako, jinai nėra nekartą sudinavusi lygiai taip pat, nes aš niekur nevaidinau, aš ta prasme nebandžiau kažko padaryti, ką reikia padaryti. Turėjau porą momentų, kai turėjau būtent tuo metu pažiūrėti kamerą ir būtent tuo metu pasisukti ir būtent tuo metu atsistoti. Tai buvo trys, ar kiek čia, trys man atrodo dalykai, kurias reikėjo padaryti. Okei, okay, kaip gerai, kad tipo pavyko, nes... O visa kita buvo tiesiog būti ir išgyventa daina. Tai dėl to ten būtinai turėjo būti Marius. Būtum tu išėjęs, nepyk, bet nebūčiau. Nu, tam prasme, ten... Ne, nu, iš tavo pusės galbūt nebūtų. Iš mano pusės, žinok, aš manau, kad būčiau galėjęs atvaidinti neprasčiau. O jeigu jisai būtų... O gerai, o jeigu, tarkime, jisai susilaužo koją? Nepragalvojat, ne? Ne, nu, tipo, pavyzdžiui, susilaužo koją, kas nors jam, nu tipo, bitė įgelė jį. Ir jis, nu, negali, tipo, su tokiu ateiti. Gal būtų graudžiau? Nežinau, žiūrėjau. Nežinau. Ar manai, kad... Nes mes visi žinome, kad tu nusipelniai. Ar tu dar vis galvoji, kad tu nenusipelniai būti Eurovizijos, nu, tipo, Eurovizijoje? Su tavo kuklumu gali visko būti. Aš nežinau, aš kai laimėjau, man labai buvo baisu, kas dabar bus ir tikrai, ta prasme, man buvo toksai, kad nu galėjau laimėti tikrai. Galvoji, ką aš padariau? Vieną kartą esu pagalvojęs, kad o dieve, jau čia, ta prasme, ne, esu žinai, kada pagalvojęs, kai mane išrinko jau ir kai reikėjo eiti ten to takų Žalgirio arenų ir tada galvau, o dieve, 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 mano, tik jau čia reikės tenais pažiūrėt, kad čia jau tikra tas vyksta. Jo, jo. Ir tada, o tai gal čia pasakyt, kad geriau ta antra vieta, tai buvo ta komaina. Kaip būtų keista. Aš labai atsiprašau, bet žinokit, žiauriai ačiū, kad balsavot. Bet... O kas antroji vietoj buvo? Jurgis Brūzga, jis ir taip važiavo. Ai, Brūzga būtų gerai buvęs. Jo, tai tikrai, ir supranti, ir tas ir buvo, kad buvo tikrai tam finale labai stiprų žmonės. Ir, nu, man buvo tas momentas, tai jeigu aš nepadarysiu, tai jeigu aš ten, ne, nu, ta prasme, aš neįsivaizdavau, kokia ta Eurovizija, aš neįsivaizdavau, kokia ta didžioji scena, aš tik tai žinau iš kalbų ten kažkokių. Ir man buvo belia kaip baisu. O su, iš ko patarimų geriausių gavai apie Euroviziją? Nes yra buvę dalyviai, yra, aha, nu, tipo, visokie tenziliniai. Iš tikrųjų, man Ramūnas apskritai, aš tai jo niekada nepažinau prieš Euroviziją, iš vis apskritai. Ir man jis visą laiką labai atrodo piktas ir toksai, kur labai arogantiškas, neprieinamas. Ir... Jisai turi tą įvaizdį, jo. Taip, ir aš labai abijodavau. Ir man visai, kai komisijų būdavo, aš tiesiog taip, nu, man tarsi prieš jį būdavo baisiausia, jeigu jis paims tą mikrofoną ir ten kažką sakys. Ir po pasirodymų jis visą laiką ten norėdavai prieiti prie paklausti, nu kaip, bet taip, eidavai ir, ai, geriau nusisukusi, žinai, ir nenaidavau. Okay. Bet taip pasisekė mums, kad mes dabar keliavom į Izraelį, nes ten būdavo, žodžiu, 4 ar 5 buvo tokie prieš euroviziniai reikalai, kur ten važiuoja pristatyti savo dainą, pristatyti šalį. Ir Ramūnas važiavo į Izraelį kartu, kadangi jie kviečia vieną iš žurnalistų Lietuvos ir jiems labai patinka Ramūnas, žodžiu, ir jie būtent jį išsirinko. Ir mes keliavom 4 dienas ir mes jau susipažinom. Tai ta prasme, jis visiškai netoksai absoliučiai. Tai jisai iš tikrųjų ir buvo tas žmogus, kuris nuolat mane ramindavo. Taip, jis nuolat mane ramindavo ir ten visus klausimus galėdavo atsakyti. Ir jis buvo tas žmogus, kuris buvo toksai eurovizinis ramstis, žinai, tuose klausimuose visokiuose. Aš man atrodo, nuo šiol jį taip ir vadinsiu.
Eurovisnis ramstis. Taip, ir Giržadas dar irgi labai daug visoko pasakodavo, bet jis labiau... Ai, ne, šitą ne. Okei. Nugi, nugi. Jisai nieko, jisai... Aš irgi esu girdėjęs. Jisai... Ne, jisai šiaip pasakodavo, kaip ten kitiem dalyviam būdavo. Ką pripasakoja? Nieko, ten kaip vieni valgydavo labai daug, kiti ten tą, na, žodžiu. Bet nieko blogo. Tai esmė, kad visi iš dalyvių, tai kalbėjau su Monika Linkytė ir dar Donatas parašė žinutę prieš Euroviziją, tas buvo labai labai fainai iš jo pusės ir jis parašė vienas, ne vieną sakinį, daugus sakinių, bet parašė, kad nesvarbu rezultatas, svarbiausia mėgaukius procesų. Tai va šitas buvo labai fainas. O kai tu skaitai Donato Montvido rašytą tekstą, tu galvoje girdėjo balsą? Ne. Tiesiog mėgaukis. Ne, negirdžiu, nes aš labai mažai girdėjus, kaip jis išneka, iš tikrųjų. Ne? Mhm. Žiauriai fainas bičiulis. Jo, rimtai? Na. Jo, jo. Bet jisai du kartus dalyvavo. Jis du kartus dalyvavo. O jisai nesiūlė tau, tipo, žiauriai gera daina, bet, tipo, jeigu dar kokį salto įmestum. When we're... Ten buvo salto ir vienas išvežė ligoninę. Čeką. Iš tikrųjų, jis darė salto ir išvežė ligoninę. Mes blogai darė. Jo, Donatas šiaip geriau, iš tikrųjų, atrodė su salto. Ir apskritai Donatas iš tikrųjų labai gerai Eurovizijoje atrodė. Man patiko. Jisai puikus atlikėjas. Jo. O antrą kartą į Euroviziją? Aš? Jeigu tauta pareikalautų vėl. Kitais metais, jeigu reikėtų važiuoti, nevažiuočiau. Bet tik dėl to, nes labai dabar daug darbų yra ir tiesiog reikia palsėti truputėlį. Kur jis esas? Ten namie. Namie? Nevarysi kur nors tenais pagaudyti saulės? Prie žerų tikiuosi išveš vyras šiais metais. Niekada neišvežė dar. Niekada neišvežė prie... Kai gyvulys? Visi vežasi prie žerų. Bet tik vežėsi tu. Aš? Nu, prie prūdo, tipo. Ne, mes Turkijoje buvom. Nu, tai va. Turkijoje žiauriai fain. Aš į Turkiją skrisiu, bet į koncertuot. Va dabar, sekmanį. Pasiimk all inclusive vis tiek. Žiauriai fain. Nieko nereikia daryti ir visi šokinėjo aplinkui. Aš pati gavinuos, kai keliauju. Jo? Mhm. Nepasitikė nieko kito? Nu, aš nevalgau daug ko ten labai. Aš žinau, kad tu nevalgai daug ko, bet, nu, tipo, yra tenais ir visokių... Jo, bet, nu, ten daug dalykų yra, čia irgi dar atskira tema. Tai va. Tai, žodžiu, tai polisiausiu, bet mes albumą įrašinėjom su Vytautu. Tai dabar jūs albumą įrašinėjot? Mhm. Ir mes kada jau pasirodys? Dabar paleisi naują dainą po maždaug savaitės arba poros. Gera daina? Mhm, labai graži. Gražesnė už Eurovizinę? Vytautas sako, kad taip, bet ten yra mano melodija, tai aš negaliu sakyti, kad taip, nes... Nu... Ai, tu išliksi kuklė, ne? Tai, bet graži, gali duoti sneak peek'ą bent jau apie ką bus, nu, apie meilę, apie gyvenimą. Žinok, apie gyvenimą labiau ir apie tas situacijas, kai būna tokios situacijos, kai tu būni darbe, tarp žmonių, kažką veiki, ir namie nori vieną tiesiog pasislėpti nuo visų dalykų. Tai va, nes man atrodo visiems... Aš klausysiu šitos dainos dabar. Jo, tau turėtų patikti, ten yra apie tave, tikrai. Jo? Mhm. Okei. Okay. Gerai, Ieva. Šiaip, aš man atrodo, žinoma, ši čia yra, nu, tipo, čia nupirkta publika, nes tu kaunietė, jie kauniečiai, bet... A, visi iš Kauno? Matai, nenupirkau. Bet šiaip, aš man atrodo, kalbu už visą Lietuvą, sakydamas, kad mes tavim žiauriai didžiuojamės. Labai, labai to ačiū, kad atėjai į kitokius pasikalbėjimus. Ir mūsų svečiuose buvo Ieva Zasimauskaitė Kaltinavičienė. Čia Justinas Jankevičius iš kitokių pasikalbėjimų. Ir aš labai norėjau padėkoti visiems, kurie žiūri mūsų pasikalbėjimus, nes mes dėl jūsų juos ir darome. Tačiau, žiūrėkite, aš noriu jūsų paprašyti vieną dalyko. Jeigu jums labai patinka kitokie
pasikalbėjimai. Ir aš turiu menį, labai patinka. Tai mes jau dabar prisijungime prie jaunatviškų žmonių ir mes turime Patreon programą. Taigi jūs galite ją rasti YouTube'o, po bet kurio YouTube'o video. Jeigu jūs mums skirsite vieną baksą, mes būsime jums žiauriai dėkingi ir... Ir jo, mes jums turėsime ypatingų visokių akcijų. Tai prisijunkit ir labai ačiū už tai, kad jūs žiūrite. CityB – automobilis kada reikia ir kiek reikia. CityB automobilius gali lengvai rasti CityB oranžinėse zonose. Jose automobiliai nemokamai paliekami. Automobilį atrakinsi, naudojantis programėlę, o raktelius rasi automobilio viduje. Palikti bitę galima nemokamai bet kurioje CityB oranžinėje zonoje – Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, Neringoje ir Palangoje. Taigi, kelionė su CityB paprasta. Imi ir važiuoji. Bzzz. Lietuviškos medienos tradicijos, skandinaviškas meistriškumas, gamyklinės kainos, šildomoms grindims pritaikyti gaminiai, lankstumas pagal kliento norus. Grindys, kurias pamilo net ir patys reikliausi skandinavai. Wilbergs, pagaminta Lietuvoje.